Again, we didn't come ready from the beginning. Our guy thought that would be an easy game. We let young guys from Žalgiris to play too easily. We let them to score like easy baskets. We were not there defensively. Second half, we pick up defense. And also we started to make some shots. First half, we were missing. Second half, we made shots. But especially because of defense, that's why we won this game. So the main message between the second quarter and third quarter was the defense, yeah? For sure. We didn't get what we said before the beginning of the game, what we must get on the court. Second half, we did that much, much better. Sveikinam varžovus su pergale. Džiaugiamės ir dėkojam LKL lygai, kad tokį turnyrą padarė. Mūsų jauniem krepšininkam tai yra beprotiškai naudingas dalykas. Siekiant aukštesnių tikslų ir jiem patiems susivokti, kiek dar jiem reikia sutvirtėti, kuriuose vietose patobulėti, žygiuojant į priekį. Tai vienareikšmiškai džiaugiamės, kad galėjom dalyvauti. Žaidžiam daug varžybų. Esam suskaičiavę, kad žaisim 8 varžybas per 16 dienų. Čia berods buvo šeštos mūsų rungtynės. Todėl pasiruošti stengiamės, kaip galėjom. Turiu pasakyti, kad didžiuojuosi vaikinais už tas įdėtas pastangas laikytis plano, išpildyti trenerių sumanimus. Žinom, kad tikrai gerbiam ir galvojam, kad Alytaus Dzūkijos komanda yra aukšto intelekto ir aukšto lygio komanda, kuri mum apsunkino pildyti tos trenerių nurodymus. Tas, kas veikia Kaune, truputėlį matėm, kad Alytaus komanda atvyko pasiruošus tiem mūsų sumanimam. Tai be abejo, 28 atkovoti kamuoliai po mūsų krepšių. Manau, kad buvo lemiamas faktorius, kuriam šiai dienai, kad ir kaip besiruoštume, mes neturėjom ką prieš pastatyti. Treneri, tiek daug rungtynių, kada individualus tobulėjimas? Sportuojam 2 kart per dieną, prieš pamokas renkamės ir nuo 7. Čia taip sutapo, dėl Karalio Mindaugo taurės tas skaičius varžybų. Atsisakėm dalyvauti sekančiam bendram LKL ir nacionalinės lygos projekte tam, kad tu skirtumėm laiko tam tobulėjimui. Tai taip mums reikia tam skirti laiko, bet aš manau, šiai dienai ypatingai vyresniem mūsų krepšininkam šitos varžybos galbūt atneša tiek naudos, kiek galėtų 10 treniruočių.